Agė melagė. Buvo agė atgrubnagė. Tinginė, rėksnė, melagė. Ji lindėjo savo klėtį ir tingėjo net tingėti. Sugalvojo agė guolį, kad nuo kojų ji nupuolė. Įsivėlė į duknas ir nekėlė per dienas. Tol svirnelį ji tauškėjo, kol senelė patikėjo, kad mergaitė nemiegali, tik paeiti nebegali. Glosto, klosto senį agę, atgrubnagę ir melagę. Agė knarkia ir sapnuoja, lyg ir verkia, lyg dainuoja, tai apsnūdus pasiražo, tai pabudus valgyt prašo. O senelė ją ramina ir kuo gali tuo vaišina. Gal sausainių, gal mėlynių, gal saldainių riešutinių. Pilna burna agė valgo ir vis niurna, kad išalko. Kai senelė tik išeina, jis svirnelį įtraukia dainą. Nepagydys daktarai, nei sena bobutė, jie nežino, kaip gerai man ligonė būti. Saldainius ir sausainius aš kasdien maumoju, į raguolius miltinius tik ranką numoju. Ir nejaučia meškinai, lėlės ir beždžionė, kad aš būsiu amžinai apsukri ligonė. Agė klėtį savo šoko ir dainavo, o žaislai ir vaisiai užsigavo baisiai. Kai užmigo agė seneliukės klėtį, meškinas pasakė, kokia ji begėdė. Agė apgavikė, agė juk melagė, o senelė tiki, kad susirgo agė. Agė ne ligonė, piktinos beždžionė. Aš su ja nežaisiu, aš į džiungles eisiu. Šaukė apelsiną obuoliai supykę. Kamgi mes vaišinam tokią apgavikę? Sugalvojo mat gudruolė, kad nuo kojų ji nupuolė. Jei skaudėtų kojeles, tai sėdėtų pas lėles, o jis sukas kaip vilkelis. Pasipiktino kiškelis. Ji dainavo mums lopšinę, tarė lėlės nusiminę. Mes nenorim jos klausytis, užsigavo ir lėlytės. Pyko Buratinas, irgi mat ligonė. Šaukė Čipolinas, lėlės ir beždžionė. Tik nerėkim, mes taip smarkiai, o pabėkim, kol ji knarkia. Asiliukas ilgaausis, ir drambliukas nulėpausis, ir meškutis su lėle, ir kiškutis su varle. Strykt nuo agės atgrubnagės, tinginės, rėksnės, melagės. Kai žaisliukų neturės, agė sirgti įkyrės. Tiesą sako Buratinas, pripažino mandarinas. Ir sviestainiai sumuštiniai, ir saldainiai riešutiniai. Te viena ji savo klėtį alkana gudruolė sėdi. Kai visi kartu sujudo, agė lovoje atsibudo. Bet sužiuro per vėlai, jau prie durų jos žaislai, kad pradėjo ūbaut agė, tinginė, rėksnė, melagė. Kur jūs, lėlės ir beždžionės? Nepalikite ligonės. Kur jūs bėgat, vaisiai mano? Kaip aš sirgsiu be bananų? Bet žaislai ir vaisiai, užsigavę baisiai, net neatsisuko, tik į kiemą spruko. Te pasakė jai beždžionė, tu melagė, ne ligonė, sirg be mūsų tingio panti, mes išeiname gyventi pas laimingus ir sveikus, sąžiningus vaikučius. Ha, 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 paika beždžionė, aš sveika, aš ne ligonė. Pasivysiu aš vaisius, uždarysiu į rūsius, dramblį bamblį ir tave užrakinsiu aš narve. Nusigandusi beždžionė pasileido bėgti klonį.
Kūliais rieda per laukus perspėt agės žaisliukus. Slėptis, suklykė beždžionė, mus atsiveja ligonė. Slepia skloniai mandarinai ir geltoni apelsinai. Išsislapstė šalimais riešutėliai su šalmais. Ir riestainiai su skylėm išsislapstė pakelėm. O dramblys visų didžiausias, šieno kaugiai įsirausęs. Tūno vaisiai palei kelią, mato grįžtančią senelę. Ir lėlytė raudonskruostė jai sumanė pasiguosti. Ir dramblys iš šieno kaugės senelę iš tolo džiaugės. Pasitiko jie senelę ir čiauškėjo visą kelią, kol išaiškino beždžionė, kad kalčiausia tik ligonė. Juos senelė palei griovį į pintinę susikrovė. Nematys žaisliukų agė, kol ji bus tokia melagė. Grįžta kretanti senelė, mato tiesiai per kalnelį, agė atlėkė keliu, tik su vienu bateliu. Tai, dukrelė, pasveikai, kur batelį palikai? Nieko aš nepalikau ir visai nepasveikau, aš dar sirgsiu, kai pareisiu, tik padėk prie lovos vaisių. Jei grubiai rėksniai atšovė ir skubiai keliu numovė. Mat skubėjo per laukus pasivyti žaisliukus. O senelė graudžiai mirksi. Jau svirnelį tu nesirgsi. Ir žaisliukų ant kėdės tau senelė nepadės. Agės pasaką baigiau, nes nenoriu aš daugiau susitikti šitos agės, tinginės, rėksnės, melagės.